skaitysiu, gal daugiau papasakosiu apie tarpukario Vilniaus gyventojus. Žiūrint iš tokios ilgesnės istorinės perspektyvos, Vilniaus miestas ir jo gyventojai įvairiais istoriniais laikotarpiais patyrė labai radikalių pokyčių. Miestą ne kartą siaubė karai, badas, įvairios lygos, kurios persimesdavo į epidemijas. Ir 20 amžiaus pirmą pusę požiūriu nebuvo kokia nors išimtis. Pirmojo pasaulinio karo pasekmės miestiečiai labai sunkiai išgyveno. O būtent visi kentė visuotinį nepriteklių, badą, ligų protrūkį, išgyveno sparčiai kitusius politinius pokyčius. Visi puikiausiai žinot, kad tuo metu besikūrenčios modernios Lietuvos ir Lenkijos valstybės tarpusavį kovojo dėl valstybinių sienų ir abiejų valstybių ginčo objektas buvo Vilnius ir visas Vilniaus kraštas. Vėliau, kai ginklų Lenkija užėmė Vilnių ir miestą ir visą kraštą inkorporavo į savo sudėtį, Vilniaus miesto gyventojų likimą lėmė Lenkijos valdžios institucijų skatinti ir kontroliuoti procesai. Taigi šiandien norėčiau nušviesti Vilniaus miesto demografinę raidą, vadinamuoju lenkiškojų periodų, tai būtent nuo 1920 iki 1939 metų, ir parodyti, kaip pasikeitė miestas ir jo gyventojai nuo pirmojo pasaulinio karo pabaigos ir kokie jie tapo antrojo pasaulinio karo išvakarėse. Antras momentas, į kurį norėčiau atkreipti dėmesį, ar Vilnius buvo migrantų miestas? Ir kodėl būtent galima pagrįsti tokią tezę arba atmesti tokią tezę? Kas lėmė, kad būtent tokia buvo etninė demografinė sudėtis antrojo pasaulinio karo išvakarėse? Ir trečias klausimas, į kurį norėčiau atkreipti jūsų dėmesį, tai Vilniaus miesto etninė lokalizacija ir tarpusavio miesto gyventojų santykiai ir jų ryšiai. Taigi, ilgai nedelsiant, pereisiu prie pirmojo klausimo. Kokie buvo Vilniaus miesto demografinės raidos bruožai tuo mano kuriamu laikotarpiu? Miesto raidą demografinę raidą galima suskirstyti į du etapus, tokius didelius etapus. Pirmas būtų 1920-1932 metai, kuomet miesto gyventojų skaičius labai intensyviai augo. Ir antras etapas 1932-1939, kai miesto gyventojų demografinėje padėtis išliko stabili ir ji beveik nekito. Reikia pabrėžti, kad miesto demografinė raida veikia visa eilė veiksnių. Tai būtent ir politiniai, ekonominiai, socialiniai, kultūriniai veiksniai. Visų pirma, jį priklauso nuo Lenkijos vykdomos etninės politikos, Vilniaus kaip politinio, ekonominio, mokslo, kultūros centro reikšmė. Nepaskutinėje vietoje buvo intensyvūs migraciniai procesai ir dar kiti veiksniai. Labai svarbią reikšmę, ypač pirmoji mano išskirtų etapų, turėjo migraciniai procesai, kurie buvo kontroliuojami. Kaip minėjau, pirmojo laikotarpio pradžioje labai intensyviai augo Vilniaus miesto gyventojų skaičius. Ir pirmiausia, čia lėmė intensyvi migracija į Rusiją pirmojo pasaulinio karo metu, tai yra evakuacija iš Vilniaus gyventojų ir po karo iškart prasidėjusi repatriacija atgal. Statistiškai žiūrint, buvo skaičiuojama, kad iš Vilniaus ir Rusijos gilumą pasitraukė 90 000 gyventojų. Po pirmojo pasaulinio karo per keletą metų, tai yra per trejetą metų iki 1923 metų, Vilnius sugrįžo kelias dešimtis buvusių gyventojų, o kai miestas
miestas buvo įjungtas į Lenkijos sudėtį ir čia pradėtos kurti valstybinės visuomeninės organizacijos ir institucijos. Į jas taip pat buvo atsiunčiama nemažai darbuotojų iš kitų Lenkijos vaivadijų, tai pavyzdžiui, Poznanės, Krokuvos ir Lvovo. Galima pailiustruoti, pavyzdžiui, Vilniaus kunigų seminarijos pavyzdžių tokiu, kad 1925-26 metais pirmame, trečiame kurse mokėsi 90 klierikų, iš kurių tik tai keli buvo kilę iš Vilniaus arba aplinkinių apskričių. Visi kiti buvo atvykę iš taip vadinamosios tikrosios arba centrinės Lenkijos vaivadijų. Tačiau reikia pastebėti, kad tarp darbininkų ar aptarnaujančių personalo, pavyzdžiui, tarnaičių, dominavo vietiniai, tai yra Vilniaus vaivadijos gyventojai arba atvykę iš netolimos ir istoriškai labai su Vilniumi susijusios Naugarduko vaivadijos. Tai būtent iš čia dominavo Vilniaus, Trakų, Švenčionių, Naugarduko ir kitų apskričių gyventojai. Nors reikia pasakyti, kad darbo taip pat ieškojo ir didelių, ir stiprių vaivadijų gyventojų, tai mano jau minėta Poznanė, Krokuva, Lodzė. Tačiau, gal dauguma žino, kai kas ir ne, kad 20 amžiaus 3 dešimtmečio pabaigoje prasidėjusi ekonominė krizė, kuri užsitęsė, sustabdė miesto gyventojų skaičiaus augimą ir pakeitė migracijos kryptį. Dabar žmonės iš kaimo traukė ne į Vilnių, bet į užsienį. Ir Vilniaus vaivadijos gyventojų žvilgsnis nukrypo į Latviją, kur reikėjo daug darbo rankų žemės ūkio darbams. Ir taip pat atsivėrė kryptis į užjūrio valstybės ir tai pirmiausia į Pietų Ameriką, kur daugiausia žmonės stengiasi išvykti į Braziliją, Argentiną. Jau minėjau, kad Vilniaus gyventojų skaičius labai išaugo per trejetą metų. Tai nuo 20 metų, kuomet skaičiavo apie 130 tūkstančių žmonių, jis šoktelėjo iki beveik 170-23-aisiais. Vėliau miestiečių skaičius augo labai palengva ir 200 tūkstančių gyventojų ribą perkopė 33-aisiais metais. Ir iki pat antrojo pasaulinio karo šitoks skaičius išliko beveik nepakitęs ir pastovus. Natūraliai kyla klausimas, kas lėmė, kad būtent tokiu būdu ir taip sparčiai išaugo mano minėtas gyventojų skaičius. Jau minėjau apie intensyvę migraciją, tai iškelčiau tokią tezę ir bandysiu ją pagrįsti, kad Vilnius vis dėlto buvo migrantų miestas. Statistiniai duomenys mums rodo, kad dėl natūraliojo prieaugio, tai yra dėl gimimo ir mirčių balanso, miestiečių skaičius išaugo tik 22 tūkstančiais asmenų. Visas lygis gyventojų skaičiaus prieaugis teko mechaniniam prieaugio, tai ir yra migracija. Todėl drąsiai galima sakyti, kad Vilnius buvo migrantų miestas. Į Vilnių žvilgsniai krypo ne tik iš aplinkinių kaimų arba apskričių, bet, kaip minėjau, ir iš vadinamosios tikrosios Lenkijos. Tuo pačiu gali kilti dar vienas klausimas. Ar tai buvo natūralūs procesai, kad žmonės patys važiavo dėl kažkokių asmeninių priežasčių, ar buvo vis dėlto kontroliuojami ir tam tikrų būdų skatinami arba stabdomi. Nebejotina, kad tuometinė Lenkijos valdžia reguliavo šios procesus. Šioje vietoje reikėtų truputį plačiau pasakyti apie Lenkijos etninės politikos įgyvendinimą.
Šita politika mūsų aptariamo laikotarpiu buvo labai diferencijuota. Vienokai buvo gausių etninių mažumų, tokių kaip vokiečiai, žydai, ukrainiečiai ar baltarusiai, ir visai kitokia buvo neskaitlingų etninių grupių, kaip, pavyzdžiui, karaimai, totoriai. Tuometinę Lenkijos politiką galima sutalpinti į vieną sakinį. Iš vienos pusės buvo vykdoma etninių mažumų asimiliacija, tačiau iš kitos pusės buvo palaikomi ir remiami tie mažumų poreikiai, kurie netrukdė tai asimiliacijai. Vaizdžiai tariant, Lenkija vykdė šiuo metu labai populiariai šnekant valstybės modernizaciją, o būtent rytiniuose šalies pakraščiuose, kurie buvo labai atsilikę, reikėjo urbanizuoti, reikėjo pramonę kažkaip tai kurti, kelti gyventojų išsilavinimą, nes šituose teritorijose buvo labai daug neraštingų gyventojų. Tačiau reikia atsiminti, kad šitų teritorijų gyventojai buvo ne lenkai, tarp jų dominavo ukrainiečiai, baltarusiai, žydai, rusai, lietuviai. Kaip žinia, šitie gyventojai turėjo savo tautinių aspiracijų ir nebuvo palankus Lenkijos valstybingumui. Todėl Lenkijos valdžia per administracinę reformą, o būtent valstybinių vietinių institucijų stiprinimą, per ekonominę reformą, karinių ir civilinių ūkių kūrimą, per etninę, tai yra tautinių mažumų teisių ribojimą arba skatinimą, kultūros švietimo politiką, lenkų kultūros ir kalbos propagavimą ir rėmimą ir valstybinio švietimo išplėtimą, per migracinę, lenkų tarnautojų ir jų šeimų siuntimą. Per šias priemonės vykdė rytinių pakraščių asimiliaciją. Vilniuje jį pasireiškė gyventojų lenkų pozicijų stiprinimu. Tai būtent švietimo lenkų kalba, stiprinimas lenkų kalbos plėtimas, antilenkiškos agitacijos draudimas, represijų prieš kai kurių etninių grupių aktyvius atstovus taikymas. O 26-39 metais, kurie įvardyjami kaip autoritarinio režimo laikotarpis, kai kurių gausesnių ar politiškai tokių svarbesnių Vilniaus miesto gyventojų grupių padėties radikalizacija. Vilniaus miesto gyventojai, kiekybiškai negausus, tokie kaip totoriai, karaimai, skirtingai negu lietuviai ar baltarusiai buvo protegojami, kadangi dėl jų politinio lojalumo Lenkijos valstybė nekilo jokių abejonių. O jų veikla buvo labai finansiškai remiama. Jau vidurio Lietuvos, tai būtent 1922 metais, Lenkijos valstybės institucijos pradėjo riboti atvykstančiųjų į Vilnių srautus. Norint atvykti ir įsikurti Vilniuje, reikėjo gauti vietinės valdžios sutikimą. Tačiau prieš gaunant tokį leidimą, valdžios atstovai patikrindavo, ar asmuo iki pirmojo pasaulinio karo buvo nuolatinis miesto gyventojas, kokia buvo jo turtinė padėtis, kokios politinės pažiūros, moralinės nuostatos, koks jo požiūris į lenkiškumą. Ir tokių leidimų išdavimas tapo tam tikra selekcinė priemonė, visų pirmiausia, iš Rusijos norėjusiems sugrįžti asmenims. Pavyzdžiui, Vilniaus miesto komisaras nematė kliūčių sugrįžti į Vilnių vienam lenkų tautybės asmeniui, nes cituoju, yra lenkų kilmės, turi gerą reputaciją. Arba netrukdė sugrįžti dviems lenkų kilmės moterims, nes nors jos ir neturėjo patvirtintos teisės į Lenkijos pilietybę, bet atsižvelgiant į kilmę, joms leidžiama sugrįžti. O tuo tarpu nelenkų atvykimas į Vilnių arba Vilniaus kraštą buvo ribojamas. Pavyzdžiui, kai kuriems miesto gyventojams, buvusiems miesto gyventojams, žydams ar rusams nebuvo leista sugrįžti, nes cituoju, nebuvo Lenkijos pilietybę patvirtinančių įrodymų.
Nors tokie asmenys dokumentais įrodė, kad jie buvo Vilniaus gyventojai, kad